Dėkui. Pirmiausia, kaip tradiciškai dėkojam žiūrovam. Žvarbus vakaras. Smagu, kad atėjo palaikyti. Sukūrė tą šiltą ir gerą atmosferą ir padėjo iškovoti pergalę. Pačios rungtynės, tai akivaizdu, kad buvo puolimo rungtynės ir tik tai trumpom atkarpom pavykdavo mum gynyboj taisyklių dėka kažkiek tai atstovėti, bet, kaip sakau, visas rungtynės permaininga kova ir džiaugiamės, kad pavyko laimėti. Palankus jums tas toks žaidimas, tos taškų lenktynės? Sunku pasakyti, kadangi laimėjom, tai taip, bet realiai tai nenorėjom. Ir per pertrauką kalbėjom, kad turi laimėti atkarpą gynyboj. Labai blogai, kad tik tai ketvirtam kėlinį mes tą supratom, nes trečiam kėlinį dar leidom Gargždam perimti iniciatyvą, net persvert rezultatą. Bet džiugu, kad atradom kažkuriuo tai momentu tos sustabdymus gynyboje ir tiek. Pykot labai šiandien ir ant Lavrinovičius, ir ant Rodrygišo dėl tų pražangų, kiek tai viską apsunkino rungtynių pabaigoje? Nu, akivaizdu, mes suprantam, nėra Pauliaus, yra du nominalūs vidurio polėjai, ir abu prisirenka nereikalingų pražangų, ten iš tų penkių Danieliaus pražangų, trys turbūt, kur galima išvengti ir nereikalingos, tas pyktis momentinis, nes supranti, kad žmogus daro iš noro ir iš pastangų, ne iš abejingumo, kad jam nesvarbu ir nori įsibauduoti. Tiesiog stengiasi kiekvienoje atakui ir, kaip sakau, mes nenorim, kad žaidėjai taupytųsi, tik šituo atveju jam reikia pasisaugoti. Tai jam dar sunku atsirinkti, kur pasisaugoti, kur bandyti pilnu kontaktu dirbti gynybai. Apdainuokim šiek tiek ir Arturą Žagarą, galbūt 43 naudingumo balai, sezono iš vis geriausias individualus pasirodymas BCF Lietuvos krepšinio lygoje. Ką apie tai galvojat? Nu, dabar labai neramu buvo, kai visus sėmė už kojas. Pirmiausia, tą labiausiai atsimenu iš šitų rungtynių. O taip, jam buvo parankio šitos rungtynės, stabiliai rodo rezultatus Artursas ir šiandieną jam buvo palanku ta Gargždų gynyba, tokia pakankamai plati, normalu, nes mes šiandien gerai ir metėm metimus iš toli, negalėjo nei nuo Lambrechto, nei Davisono, nei Valinsko padėti, atsirado labai daug erdvės, tai tie prasiveržimai gražu žiūrėti, bet vėlgi, kai visada, be kitų komandos draugų, aš manau, kad to nebūtų, laiku geros užtvaros, tas spacingas, tai kaip sakau, visi žaidėjai prisideda prie pergalės, kai laimi komanda. Tam epizode, kur ten užkliuvo Žagaras už Niukirką, panašu, kad nieko labai rimto nenutiko, momentinis toks skausmas. Tas extensionas vadinamas, į tą kelieną, į kitą pusę šiek tiek atlenkė, bet iš karto ant solo pasodinus, medikė pasakė, kad jis gali žaisti. Kokia situacija dabar su komandos sveikata, su žaidėjų lygom paskutiniu metu buvo užpolusios tos lygos ir jūs? Dar prieš porą dienų turėjom, dabar už vakar vakare ir vakar vakare tikrai turėjom dvi geras treniruotės, dėl to džiaugiamės. Turim 11 žaidėjų, kaip sakau, visi sveiki, tik ta savijauta, vieno geriau, kito blogiau, čia vėl reikės laiko, kol visi grįšim į tą bendrą tokią fizinę formą. Pabaigai, treneriai, ar kalėdoms po eglutė norėtume atrast naują aukštą ūgį? Kalėdom norėčiau po eglutė rasti, kad visos lygos komandos nesirgtų, tai kažkokia tai stebuklinga vitamina, kad visos komandos galėtų žaisti savo geriausią krepšinį, tai puoštų BCF LKL čempionatą. O iš Jono Mačiulio norėčiau, čia ne kalėdinė dovana, norėčiau centro. Na, mintis iš tikrųjų nekokios. Lyg ir prieš rungtynės buvom nusiteikę kovai, bet per pirmus du kėlinius nemačiau visiškai gynybos. Tai turėjom rimtą pokalbį per pertrauką, pakeitėm truputį gynybinę sistemą. Išėjom liktai šiek tiek agresyvesni, bet ant tokios klaidos ten, kur bauduojam metimo metu, kur turim pasidaryti baudą prieš metimą, tos vadinamose prieš bonusą situacijose ir ketvirtam kėlinį paprasčiausiai fizinių jėgų pritrūkom. Kokia situacija pas jūs komandai su visom lygom, su sveikatom? Na, meluočiau, kad gera iš tikrųjų net. Vėl eilinį kartą neturim tų pilnaverčių treniruotių, kai kurie žaidėjai praktiškai iš lygos patalo atvažiavo į rungtynės, tai reikia atiduoti duoklę jiems, tai turim bėdų.
Tyus Gordono debiutas ne tik jūsų komandoje, apskritai profesionaliam krepšinėje, kokį įspūdį paliko? Na, Tyu reikia truputį apsiprašt prie europietiško krepšinio. Ką aš mačiau per treniruotės, tai žaidėjas turi talento, turi noro, svarbiausia, tobulėt. Aš manau, kad reikia šiek tiek laiko jam prisiprast, bet man iš tikrųjų patinka ir aš džiaugiuosi tą, ką aš matau per treniruotės. Tai tik tai reikia tą visą, sakykime, energiją, tą visą pozityvumą perkelti į rungtynes. Tai šiek tiek gal laiko užtruks, bet šiaip esu patenkintas. Apie Arturo Žagarą negaliu nepaklausti, 43 naudingumo balai. Ar jautėt, kad galėjo būti čia problema, kad nuo pat pirmų minučių jau pajautė jis tą žaidimo ritmą? Prieš rungtynės mes ir akcentavom iš tikrųjų Davisoną ir Žagarą, tai bet reikia nukelt kepurę iš tikrųjų, tai neįlinio talento žaidėjas ir tikrai turėjom daug problemų stabdydami jį ir tai jo, jis suspūdingas pasirodymas. Jūsų komandoje Zėja Osbornas 22.3 rungtynės Gargžduose. Atrodo visa kitas žaidėjas, negu kad buvo Prienuose sezono pradžioje. Kaip pavyko jums taip pakelti tą jo žaidimo kreivį? Na, Aizėja iš tikrųjų mum reikėjo tokio žaidėjo, kai atsirado galimybė iš tikrųjų jį paimtai tiek mano, tiek klubo vadovybės net nebuvo abejonių, kad jį bandyt kalbint. Tai aš tai įsivaizduoju, jis žaidžia taip, kaip jis gali žaisti ir kaip moka žaisti. Aišku, mano kaip trenerio funkcija yra pastatyti jį ten, kur jis geriausiai jaustusi, tai kol kas džiaugiuosi už jį, bet norisi ten šiek tiek ir tų pergalių, ne tik kad individualiai žaidėjais gerai atrodytų. Nežadė, dar šį vakarą Aurimas Urbonas, kada turėtų sugrįžti jis į rikiuotę? Na, Aurimas vis dar jaučia nugaros kažkokius skausmus, tai kol kas daktarai neleidžia dar sportuoti, tai laukiam dar.